Meditacija – pasiruošimas pokyčiams. Sveiki atvykę į šią ramybės ir įkvėpimo akimirką. Jums reikės maždaug 20 minučių laisvo laiko, kad niekas jūsų neblaškytų. Įsitaisykite patogiai. Atsisėskite arba atsigulkite. Taip, kad jūsų kūnui būtų jauku ir patogu. Užmerkite akis. Giliai įkvėpkite pro nosį ir lėtai iškvėpkite pro burną. Vėl įkvėpkite pro nosį ir neskubėdami iškvėpkite pro burną. Pajuskite, kaip su kiekvienu įkvėpimu įkvėpėte šilumą, kuri švelniai, maloni banga ritasi per visą jūsų kūną, užpildydama kiekvieną jūsų kūno ląstelę. Su kiekvienu iškvėpimu jūsų kūnas vis labiau atsipalaiduoja. Visas mintis, reikalus, rūpesčius, nerimą sudedate į oro balioną, kuris pakyla ir lėtai nuskrenda į kūrėjo šviesą, transformaciją į meilę. Pajuskite, kaip atsipalaiduoja jūsų pėdos, tampa sunkios, šiltos ir atsipalaidavusios. Šiluma plūsta į blauzdas, apgaubdama kelius, šlaunis, apatinę pilvo dalį ir nugarą. Visa apatinė kūno dalis tampa sunki, šilta ir atsipalaidavusi. Pajuskite, kaip atsipalaiduoja rankų pirštai. Jie tampa sunkus ir atsipalaidavę. Šiluma užpildo jūsų rankas, riešus, apgaubia kūną. Užpildo jūsų pečius. Pečiai nusileidžia žemyn ir visiškai atsipalaiduoja. Krūtinė jaučiasi lengva, laisva. Pilvas atsipalaidavęs. Pajuskite, kaip atsipalaiduoja kiekvienas nugaros slankstelis po slankstelio. Stuburo šiluma kyla nuo raktikaulio į juosmens sritį. Mentes, kaklą, užpakalinę galvos dalį. Apgaubia žandikaulį. Žandikaulis visiškai atsipalaiduoja. Smakras, lūpos, atsipalaiduoja veido raumenys, skruostikauliai, akių vokai, antakiai, kakta ir švelni maloni atsipalaidavimo banga nusileidžia iki viršugalvio. Su kiekvienu įkvėpimu įkvėpite šilumą, kuri ritasi malonia banga per visą jūsų kūną. O su kiekvienu iškvėpimu vis labiau atsipalaiduojate. Atrodo tarsi suptumėtės ant kvėpavimo bangų, leidžiantis vis giliau ir giliau, vis giliau ir giliau į savo vidų. Ir štai atsiduriate tankiame ir paslaptingame miške. Apsidairykite aplinkui. Koks tai miškas? Pušynas, beržynas, atogrąža. Kiekvienam skirtingas. Prieikite arčiau, kokie ten medžiai.
Ar jie jauni ir ištroškę gyvenimo, ar seni, galingi, išmintingi? Prieš jūs atsiveria takas, vedantis gilyn į mišką. Šiltas vėjelis atsargiai kutena jūsų kūną, nunešdamas visas abejones, rūpesčius ir įtampą. Kelionę pradedate kupini pasitikėjimo savimi ir ryžto. Su kiekvienu žingsniu jaučiate, kaip žemė po jumis švelniai jūs palaiko. Kvėpavimas tampa gilesnis, ramesnis. Eidami taku jaučiate gėlių kvapus, laukinių gyvūnų garsus aplinkui. Jūsų kelią apšviečia šiltos šviesos spinduliai, sukuriantis šilumos pojūtį, apsaugą ir paramą. Stebėkite, kokie troškimai kyla jūsų viduje šiame miške. Galbūt norėtumėte atsiklaupti ir pirštais perbraukti per minkštą žalią žolę, arba bėgti per mišką, duodant valią vidiniai laukiniai gamtai, arba prieiti prie medžio, atsiremti į jį ir apkabinti, arba atsigulti pievelėje ir atsiverti saulės spinduliams, kurie švelniai palies jūsų odą. Leiskite savo troškimams būti, leiskite savo eiti paskui juos. Giliai įkvėpkite ir giliai iškvėpkite. Tęskite kelionę per paslaptingąjį mišką. Kažkas jūs vilioja jo gelmėse. Jūs jaučiatės visiškai saugiai. Tai jūsų miškas. Kelyje randate krepšelį, padarytą iš plono ir tvirto gluosnio. Šį krepšelį galite sudėti laimės akimirkas ir artimųjų palaikymą. Prisiminkite juos. Kiekviena akimirka krepšelį įdedama kaip gėlė, padarydama jį turtingesnį ir prasmingesnį. Ir štai jūs surinkote pilną krepšelį gėlių, šiltų prisiminimų ir resursų. Pažvelkite, koks jis ryškus, koks pripildantis. Galite užuosti jo nuostabų kvapą, o jūsų širdis prisipildo džiaugsmo ir auga vidinis pasitikėjimas savimi. Judėdami pirmin, aplink save pastebėkite svarbius simbolius, daiktus, kurie bus jūsų atrama besikeičiančiame pasaulyje. Jūs taip pat galite įsidėti į krepšelį ir pasiimti su savimi. Pakeliui galite sutikti įvairių gyvūnų. Atkreipkite dėmesį į jų judesių lengvumą ir gebėjimą prisitaikyti prie savo aplinkos. Jūs suprantate, kad kaip ir šie gyvūnai, jūs taip pat galite tapti lankstus ir atviri pokyčiams. Jaučiate, kaip aplink jūs ir jumyse sklinda ramybė. Giliai įkvėpkite pro nosį ir iškvėpkite pro burną. Pajuskite, kaip jūsų kūnas tampa lengvas ir laisvas. Jūsų viduje atsiranda laisvos erdvės. Jūs suvokiate, kad esate pasirengę naujiems dalykams, jiems pokyčiams, kurie jūsų jau laukia. Pamažu kelias jūs veda prie ežero. Žvelgite į lygų ežero paviršių
ir matote savo jėgos ir pasitikėjimo savimi atspindį. Pajuskite, kaip šią akimirką iš dangaus milijonai auksinių, sidabrinių, perlamutrinių gyvių ant jūsų nusileidžia meilė, besąlygiška meilė. Jis skverbiasi į jūsų galvą, leidžiasi į pečius, išsilieja per rankas, užpildo krūtinę ir nugarą, teka per šlaunis, blauzdas ir pėdas ir leidžiasi gilyn į žemės gelmes. Tai galingas meilės srautas, besąlygiškos meilės šiam pasauliu, erdvei ir visatai. Pajuskite, kad esate mylimiausias visatos vaikas. Ji lydi jūs už rankos ir saugo visą gyvenimą. Viskas šiame gyvenime vyksta jums ir dėl jūsų. Jaučiate, kaip ši meilė, parama ir stiprybė užpildo kiekvieną jūsų kūno ląstelę. Ruošia jūs naujiems gyvenimo etapams. Atsiverkite jiems. Giliai įkvėpdami, leiskite šiems pojūčiams įsiskverbti į jūsų vidų. Jūs esate pasirengę pokyčiams. Esate pasirengę atvira širdimi, su pasitikėjimu ir dėkingumu priimti naujus įvykius. Meditacija eina į pabaigą, tačiau ramybė, pasitikėjimas savimi ir pasirengimas pokyčiams lieka su jumis. Prisiminkite, kad turite vidinės stiprybės ir lankstumo įveikti bet kokius pokyčius, kurie gali iškilti jūsų kelyje. Jūs galite rasti aplink save palaikymą lygiai taip pat, kaip radote palaikymo simbolių šioje meditacijoje. Noras keisti yra jūsų vidinis turtas, kuris lydi jūs kiekviename jūsų kelionės žingsnyje. Palaipsniui pradėkite jausti savo kūną ir buvimą kambaryje. Pajudinkite savo rankų ir kojų pirštus, pasirąžykite, kaip po gero miego, giliai įkvėpkite pro nosį ir lėtai iškvėpkite. Ir kai būsite pasirengę, lėtai atmerkite akis.